Ar pastebėjote, kaip pastaruoju metu įtampa po truputį keičia formą, bet dar niekur nedingsta? Ir šią savaitę gali būti juntamas toks perėjimas iš griežtos kontrolės į labiau socialinę ir idėjinę kryptį. Tai reiškia, kad Saulė ir Merkurijus veiks laisviau, o Marsas po vasario 4 dienos taps stipresnis. Todėl savaitės pradžioje dar gali jaustis ankstesnės įtampos pasiekmes. Nuo savaitės viduryje gali daugėti informacinių ginčių bendroje erdvėje, tokių nuomonių susidūrimų ir ideologinių debatų. Marsui stiprėjant gali daugėti aktyvių veiksmų, tokių aštresnių pareiškimų ar netgi staigių įvairių taktinių žingsnių. Ir didžiausia klaidų rizika šią savaitę gali būti ten, kur sprendimai bus daromi iš spaudimo ar baimės. O Lietuvoje savaitė gali būti informaciškai aktyvi ir didžiausi pavojai šią savaitę gali būti tokios nerealios grėsmės labiau, o informacijos iškraipimas. Ir toks emocinis reagavimas į tą informaciją. Parašykit, prašau, komentarė, ar šią savaitę jaučiate daugiau įtampos ar daugiau aiškumo. Ir jei naudinga, pasidalinkit šiuo įrašu su tais, kam to dabar reikia. Horoskopą savo zodiako ženklui rasite komentaruose paspaudus nuorodą. Būkit laimingi.